Nu, pavaryk dabar. Jau normaliai, bet tik dabar pradėjau filmuot. O 48 žalių ėjo nuo jo neaiškių kelių. Kas tam su draugės? Jei tu netylėk, nu davai, pavaryk dar ir rock'n'roll. Ateina merga, pakabyk. Pakabyk merga. Pakabyk merga. Greičiau, nu. Greičiau. Jei girdi, pašauk rock'n'rollą, duosiu cigaretę, tai tikrai. Can me sense the rock'n'roll, eduro. Can me sense the rock'n'roll. Nu, daugiau. Ką? Daugiau pavary. Už tuos, kurie į meilę iškas į savo, ir už kurių keli jau niekas ir nebabos. Ir už kurių surado, kavo sąžinės namus. Kokį dagį abalą nėra, žinai? Va, baranka ateina, tas tai pavarėtis. Nu, kvies ją baranka. Baranka? Aš ją gabalą suvarysiu nebūdu. Suvary gabalą ir duosim cigaretę. A tu girdi? Tai bučiuok ir šunį, girdi? Nori cigaretės? Ką? Nori cigaretės? Nu tai pašokit abu ką nors. Nu tai, a girdi, ateik čia. Nu, tai vienas tada varyk. Jūs. Demėlis, meras galiu. Akis nemeluoja tau, sakau. Patikėk, mėluoju. Demėlis, meras galiu. Akis nemeluoja tau, sakau. Patikėk, mėluoju. Už tuos, kurie į meilę iškėtė stabus, už tuos, kurių keli jau lieka tikėdamus, ir už tuos... Gerai, Antoška, da pavarai ką nors. Pamenu gaudytą merą. Girdė, Antoška, pavarai da ką nors. Ką? Pavarai da ką nors, ne? Kai jau visi baigė, kau gerų rezultatų. Nu tai davai, ką nors pašok, va. Pašok, ką nors, va. Jūkai. Užė tą, kurią tau dovanojau, jau senai pageltų ir nuvytų. Įsimink, atilė latinė nesienoj. Pabučiuok šitą šunį. O šitą šuniuką, tai nuo mažiukų atsinam. Jau jos vaikas... Atsargi, da, parūrysi stavė. Ciciukai, draugusi su manu. Ciciukai.